ketvirtame kelinyje, čia puikus pavyzdys to, kas sugeba Edgaras Ulanovas. Taškai yra įskaitomi. 21-11. Toks dabar turėtų būti rezultatas. Dar du taškus pelnas Masanderis Venė. Lygiai taip pat asistavo po krepšių kertančio Brokui Motumui. Šį kartą Neptūno komandos gynyba suveikė. Šiaip tokia apgaulinga yra va tokia distancija iki krepšio, nes net nežinai, reikia mesti kaip paprastą metimą iš po krepšio. Viena ranka reikia mesti kaip iš vidutinio nuotolio. Dar viena ataka, kuri visiškai įstrigusi. Renaldas Seibutis blokuoja Lauryną Bieliauską. Stipriai užmotyvavęs šiandien, atrodo, Šarūnas Jasikevičius žalgiriečius. Šio pataikymo procentas šiek tiek sumenko. Arnas Butkevičius iš viršaus deda kamuolį. Seibutis išmuša kamuolį iš Treviso Beiderio rankų. Nėra tas žmogus Renaldas Seibutis, kuris dėjimais iš viršaus drebintų krepšį. Tuo metu, kai puola Neptūnas. Ir labai panašiai Dainiaus Adomaičio vadovaujimo Utenos Juventus komanda žaisdavo praėjusį sezoną. Kamuolį Australas, praranda jį ir Martynas, atsiprašau, Bieliauskas, o čia Martynas Ajos dėjimas iš viršaus. Pergudravo dabar Lauryną Bieliauską ir kokį sudėtingą metimą pataiko Lukas Lekavičius griūdamas. Pelno taškus dabar, kaip visada, dar ir interviu su vienu iš nugalėjusios komandos žaidėjų. Bandysime pakalbinti Edgarą Ulanovą. Jaudinkitės tik dėl savo krepšinio komandos. Gyvenimo dramas palikite mums. IF draudimas.